Visų pirma, leiskite išlipti keleiviams, o tada įlipkite pats. Jei važiuojate su vaikais, neleiskite jiems trukdyti kitų keleivių. Stenkitės nedėti ant kėdės didelių paketų, lagaminų, arba važiuokite, kai mažiau žmonių. Būkite dėmesingi ir padėkite išlipti vyresniems. Nedėkite ant kėdės šlapio lietsargio. Jei važiuojate su moterimi, dera išlipti pirmam ir paduoti ranką bendrakeleiviai. Jei norite atsisėsti šalia žmogaus, paklauskite, ar ten laisva vieta. Būkite dėmesingi ir užleiskite vietą vyresnio amžiaus žmonėms. Įprasta, kad vyrai užleistų vietą moterims, o moterys užleistų vietą vyresniems ir ligoniams. Būkite dėmesingi ir užleiskite vietą mamoms su vaikais. Jei planuojate išlipti, tarkite: atsiprašau, ar galėtumėt praleisti, arba tiesiog atsiprašau. Jei suskambo mobilusis, stenkitės kalbėti kaip galima trumpiau ir pažadėkite perskambinti. Būkite dėmesingi ir padėkite mamoms su vaikais. Būkite paslaugūs ir padėkite žmogui su nešuliu. Visų pirma, praleiskite vyresnius, mamas su vaikais ir turinčius negalę. Geriau nelipti į perpildytą autobusą ar troleibusą ir palaukti atvažiuojančio kito. Įlipę, paėjėkite toliau nuo durų. Norėdami praeiti, tarkite: atsiprašau, prašom praleisti. Jei užlipote ant kojos, dera atsiprašyti. Jei atsiprašė jūsų, atsakyti dera: nieko, nieko neatsitiko. Jei skaitote laikraštį, skaitykite taip, kad netrukdytumėte kitiems. Klausydami muzikos, sumažinkite garsą, kad netrukdytumėte kitiems. Nedera garsiai kalbėti, rėkauti ar apkalbinėti kitų. Nedera kramtyti kramtomosios gumos pražiotą burną. Nedera viešajame transporte valgyti kvapnių produktų.